Žinot, kaip yra, kai tu bandai atakuoti ir kitos komandos yra su turi, pavyzdžiui, greitų žaidėjų, tai jam kontratakų mums, pavyzdžiui, šiandieną kaip įmušė, tai jam kontratakos puolėm, neišėjo ir jie kontrataką padarė ir mums įmušė įvartį. Nu, manau, ten vidurinės sutvarkėm, ten paleidom vieną žmogus, ėjo, su jo ėjom, aišku, reikėjo mums, kai darė jisai tą skersą, reikėjo kamuolį išnešti tiesiog, bet čia, nu, tiesiog vaikiška klaida. Būtum išnešę kamuolį ir jokio įvarčio nebūtų, kaip pirmam kelniui gynėmės labai gerai. Jie net neturėjo progų įmušti įvarčio. Visi stengiamės, treniruojamės, komanda tikrai yra, kovojam kiekvienas už kiekvieną. Ir čempionate tikrai viskas bus labai gerai.